Treneri, tai labai nedaug trūko šitose rungtynėse. O ko pritrūko? Sėkmės pritrūko. Pritrūko sėkmės ir kaip jaunai komandai, sakyčiau, tokių vėl racionalių sprendimų. Iš auto sugebam, iš auto į autą išmest. Prieš zoninį spaudimą vėl supanikavom. Padarėm dvi klaidas iš eilės. Turim tą tokį jaunos komandos sindromą. Nieko nepadarysi, bet aš džiaugiuosi iš tikrųjų vyrų darbo, vyrų kova. Ir aš rūbinėje tik tai pagyriau už darbą jūs. Paskutinė viešnagė Pasvalyje baigėsi 20 taškų sutriuškinimo. Šiandien iki pergalės trūko vieno metimo. Ir dar, sakyčiau, ketvirtajame kėlinyje klausimas, kas ilgiau įvykius kontroliavo. Jūs didžiuojate savo komandą? Džiaugiatės? Turit ko pasidžiaugti? Aš visada didžiuoju savo komandą iš tikrųjų ir džiaugiuosi už vyrus, už jų kovą. Ir jeigu mes taip kausimės ir kovosim toliau, tikrai manau, kad šiemet dar nudžiuginsim pergalėmą. Žaidėt be Toni Prostrano, kuris apšilimo metu sunegalavo. Kaip pasikeitė jūsų komandos žaidimas? Na, tiesiog tą Prostrano rolę turėjo perimti kiti žaidėjai. Tai Žermynas Lovas ir Deividas Kumelis asistavo kažkiek tai. Na, iš dalies aš esu patenkintas, kaip jie sukontroliavo, aišku, kritiniais momentais, kaip aš minėjau, galbūt tu Tonis labiau sukontroliavęs tą žaidimą, bet yra kaip yra ir pritrūko šiek tiek. Kaip jūs galvojat, kas buvo pagrindinis momentas lėmęs pralaimėjimą, kurioje vietoje buvo esminė klaida? Na, esminė klaida buvo, kada Žermynas Lovas pramiegojo Deriko Lau kirtimą, tą backdoorą vadinamą. Ir... Taip, Dimša du subaudo, tai čia ir buvo tas, sakykime, kertinis momentas, kada jau nebeatsitėsim.